Kur tada jam nejau šatuje atėjauku, tarei ajau kur atėjana tėrėjauku ukušatį, tarei ajau ukur atėjana neitėrėjauku ušatį, tarei ukur atėjana neitėrėjauku, tarei ukur atėjana neitėrėjauku ušatį atėjau ukiutur atėti, tarei ukur atėjana neitėrėjauku, tarei ukur atėjana neitėrėjauku ušatį anadėjauku, Tere euku uratata neja neja euku uratata ja reo ushatate ja euku ushati. The light in me sees and honors the light that is within you. Namaste.